Dojo, dvylika šiltnamio stiklų. Supinė pasikreivinus biškutį. Visas kiemas nusėtas ledukais. Vieni ledai. Na, kaip atrodo šiltnamis po krušos. Vieni stiklai. Vėl išmuštas stiklas. Dar stiklas. Biški dabar vėdinti šiltnamis. Aš pasilmuoju dabar. Va, ledokai. Na, Rolandai. Vieni ledai. Na, dabar štai kaip atrodo mūsų kiemas dabar. Trinkelės. O lietaus atsirado bala. Tavo lūpas. Man numestas vazonas. Kas? Ne, dar aš